Labadiena, pradedame spaudos konferenciją priklausomybės iššūkis ir realios pagalbos galimybės. Šią spaudos konferenciją inicijuoja Seimo narys Andrius Navickas. Konferencijoje taip pat dalyvauja kunigas Kęstutis Dvareckas, jis taip pat yra Vilniaus arkivyskupijos Caritas priklausomybių reabilitacijos ir integracijos bendruomenės, aš esu įkūrėjas ir vadovas. Taip pat turime svečiuose psichologę, mokslų daktarę Justiną Kymantinę. Na, įžango žodį prašysiu tarti šios spaudos konferencijos inicijatorių Seimo narį Andrių Navicką, kuris be pagrindinės problematikos pristatys ir naujai išleistą knygą. Prašom. Sveiki, labas rytas. Taip, tai kaip ir Jūratė sakė, vienas iš pretekstų irgi susirinkti yra knyga, ką tik pasirodžiusi. Mano supratimu, svarbi knyga Nepasmerkti. Tai yra knyga apie priklausomybę, kopriklausomybę ir sveikimo kelią. Ir tuo labiau ir šiandien norėjosi trumpai atkreipti dėmesį būtent į priklausomybės, kopriklausomybės problemas, nes Lietuvoje labai daug kalbama dabar apie plėšomus žurnalus, daug kalbama apie mažinimą prieinamumo alkoholio, bet labai nesinorėtų, kad visa energija būtent į tai ir nueitų, nes yra tikrai daug kitų problemų ir tos kitos problemos mano ir mano kolegų įsitikinimu sulaukia per mažai dėmesio. Pusę metų, vat, nuo pat, kai esu išrinktas į Seimą, dalyvauju komisijos, priklausomybė prevencijos komisijos veikloje ir toje komisijoje labai susidaro toks įspūdis, kad Lietuvoje yra tokie du pasauliai. Vienas pasaulis yra popierinis, kai kalbame tikrai ten komisija ir gražiai dirbo, kvietėsi daug ministerijų atstovų ir kai pasikvieti ministerijų atstovus, kai kalbėsi su atsakingų institucijų atstovais, visi kalba apie tai, kaip yra daug daroma, kaip viskas tvarkoma ir susidaro toks įspūdis, kad Lietuvoje pagalbos sistema veikia puikiai. Kai pats, sakysim, turi kažkokį tai supratimą, nes tikrai vat, kartu su Kęstučiu ir Justina jau ne vienerius metus mes rūpinamės šitą sritimį, tai matai, kad reali situacija labai kitokia nei ant popieriaus. Ir vienas iš, sakysim, tų dalykų, kad nors išleista milijonai visokiom informaciniam programom, išleisti didžiulės pinigų sumos, tarkim, pagalbai, prevencijai, bet kai susidurėjome turi su konkrečiu žmogum, kuris serga priklausomybę ir jų artimaisiais ir reikia kažkokio tai paaiškinimo, kas tai per liga, reikia kažkokios tai literatūros, pamatai, kad iš tų ankstinukų jokios naudos per daug nėra, yra tikrai tokia migla ir nelabai ką turi duoti, o kai tada vat, ėmėmės mes leisti knygą, jau čia yra trečioji knyga, ir ta trečioji knyga vėlgi išleista be jokio valstybės paramos, pamatai, kad tikrai daug ką gali geriau padaryti, na, kai valstybinės institucijos netrukdo, jau nekalbant apie pagalbą. Bet norėtųsi daugiau galbūt, kad ir kunigas Kęstutis ir Justina pakalbėtų kaip specialistai, kurie konkrečiai dirba priklausomybių, vat, pagalbos priklausomybių žmonėms srityje. Tai Kęstuti, gal. Tai gerai, aš tik trumpai norėčiau paantrinti, kad tikrai yra tie keli pasauliai ir kai Seime kur nors kviečia ir pristato, tai kad lyg ta sistema pagalbos egzistuoja, bet kai realiai susiduri su žmogumi, kuris ateina kreipiasi pagalbos ar su jų artimaisiais, tai ne tik, kad tos sistemos nėra kažkokios nuoseklios, bet ir tų vietų nėra ir čia daug kalbam apie priverstinius gydymus, dar kažką, o aš visada klausiu, o kur dėti tos žmonės, kurie jau sutinka gydytis ir detoksikacijoje vietų nėra, Minnesotoje nėra, reabilitacijoje nemokamų vietų nėra Lietuvoje beveik, labai mažai. Ir tada kažkaip buvo kalbama, kad čia bus dalis akcizo lėšų kreipiama į gydymą, nu, nekreipiama arba ten, nežinau, dar vienos programos kūrimą, bet kažkaip nei viena vieta Minnesotoje nepadaugėjo ar kitose vietose, kur žmogui reali pagalba. Tai ta šiek tiek liūdina. Ir turbūt atsimenate, esam kalbėję apie pirmą knygą Sutemos tirščiausios prieš aušrą, kaip jinai atsirado. Tai kad tikrai daug žmonių kreipiasi, ir ypač tie, kurie nesinaudoja internetu, nelabai turi ką duoti vienoj vietoj. Tai buvom nuėję į narkotikų kontrolės departamentą, galvom, gal ten yra literatūros lietuvių kalba, kuri suprantama aiškiai padėtų žmogui susivokti, su kuo jis turi reikalą.
Ir tikrai yra išleista daug spalvotų gražių leidinių, ten nuo intraveninių narkotikų vartojimo vadovėlių saugesnių iki dar kažko, bet aiškiai paaiškintos knygos nėra. Ir dėl to tikrai neišnorau tapti rašytojais, bet tada kreipiausi Andrių pagalbos, sakau, gal gali padėti kažkaip sukomunikuoti elementarias žinias, toks ABC priklausomybės žmogui ir artimiesiams susidūrusiems. Ir taip gimė ta pirma knyga, kuri buvo pokalbiai su specialistais ir sveikstančių liudimai. Jei, aišku, daug kas netilpo, gimė antra knyga, bet nei pirmos, nei antros jau niekur nerasit. Ir vien, taip atsiprašau, bet už tą žodį bukai perleisti nesinorėjo. Vis tiek yra naujų temų, aktualiau pažiūrėti. Tai knygos pagrindas tikrai yra tie tekstai ir iš buvusių knygų, bet ir daug naujų tekstų. Naujai peržvelgti visi tekstai, papildyti, koreguoti. Ir šitos knygos vienas iš tikslų, kad tikrai duot žmogui laiko, po ranka duot knygą, duot laiko tinkamu metu labiau susivokti, pažinti tiesą apie save ir tada stengiamės akcentus dėti taip pat ir išeitis, kurios yra padrasinti artimuosius visų pirma sveikti, o tada jau artimųjų sveikimas tikim ir liudijam iš patirties, kad artimųjų sveikimas dažnai padeda ir priklausomam asmeniui rinkti sveikimą. Aš dar tik tai prieš sutikdama žodį Justinai, noriu papildyti, kad čia ne tiek, aišku, mes kalbame, galbūt ir apie knygą, apie knygą tik tai pretekstas kalbėti apie visą problematiką, bet knyga, vat, nepasmerkti, ji tikrai skirta ne vien tik priklausomiems žmonėms, ne vien tik jų artimiesiams. Labai norėčiau, kad jie perskaitytų ir kolegos politikai, kad perskaitytų ir žurnalistai visų pirma dėl to, kad suprastume pačią problematiką, nes dabar, kalbant apie priklausomybę ir girdint diskusijas ir Seime, tikrai mes matome labai supaprastintą vaizdą. Mes matome grinai tokį vaizdą, kad čia viskas yra paprasta, ten kažką tai uždrausim, viskas išsispręs, ten visas sudarysim kažkokią tai, sukursim atvejo vadybininką ir vėlgi viskas išsispręs, bet čia vat Kestutis dar nepaminėjo, bet jeigu mes kalbame pavyzdžiui apie grįžimą, jeigu priklausom žmogus ir pradeda gydytis, tai grįžimą į visuomenę per integraciją, mes praktiškai bijau pasakyti, kiek Lietuvoje turime arba vieną, arba turbūt pusantros bendruomenės, kuri padeda žmonėms reintegruotis. Galima sakyti, kad čia, žinote, patys žmonės prisidirbo, kaip kartais sakoma, čia yra jų reikalas, bet supraskime, kad pati visuomenė labiausiai nuo to laimėtų, kad nereiktų išaikyti kažkurių tai žmonių, kad galėtų, kad tie žmonės galėtų vėl tapti visaverčiai visuomenės nariai. Bet čia ta sistema dėja, jį sakau, apie tai kažkodėl tai mažai kalbama. Ir dėl to šiandien ir norėjome mes kalbėti apie, vat, ir Justina daugiau galbūt akcentuos, pavyzdžiui, ir artimieji. Iš tikrųjų, kad dažnai nežino, kai susirga žmogus priklausoma liga, artimieji nežino, kaip padėti ir priskaudo labai daug malkų. Ir klausimas apie tai, kaip jiems geriausiai padėti ir kita vertus, ar mes turime Lietuvoje programų, kurios vat, iš tikrųjų mokytų artimuosius arba padėtų jiems artimiesiams, tai turbūt per visą Lietuvą prieinamumo tokį irgi nelabai turim. Bet vat, Justina norėčiau. Tai norėtųsi pradėti nuo to, kad priklausomybių lygos yra labai sudėtinga ir tai labai kompleksiškai yra problema ir mes iš tikrųjų gana supaprastintai tai žiūrim, nes pirmas dalykas yra tai efektyvaus sveikimo principai, ko reikia, jeigu mes norim žmogui padėti. Tai reiškia ne tik tai išgydyti jį fiziškai, bet kad jisai būtų pajėgus atlikti jam gyvenime tekusias atsakomybės, kad visavertiškai grįžtų į visuomenę, į darbą. Ir mane netgi stebina tos diskusijos, kurios va dabar va labai aktualios yra ir vienu ar kitu kampu vis mane pasiekia, tai kalbant apie patį gydymą. Tarkim, vis dar yra diskutuojama, kokia ta pagalba yra teisinga ir kalbam apie kodavimą, apie kitus metodus. Ir tai labai stebina, nes iš esmės šioje srityje dirbantys specialistai visi žino, kad priklausomybė paliečia fizinė, psichologinė, socialinė žmogaus gyvenimo sritis ir tikėti, kad įtaiga grįsti metodai gali problemas išspręsti visuose šituose matmenyse, tai mažų mažiausiai būtų naivu. Ir yra mokslų grįstų įrodymų, kad psichosocialinio pobūdžio programos gali būti veiksmingos. Ir kalbant apie, tarkim, priklausomybę nuo cheminių medžiagų, tai šios programos, na,
dalyvavimas mažiausiai 3 mėnesių reikalingas, kad realiai mes galėtume kalbėti apie kažkokiu, apie pagrindą ilgalaikiams rezultatams. Tai ta efektyvi pagalba, jinai turi būti prieinama žmonėms. Ir dirbant praktikoje, nuolat tenka girdėti, kad aš jau nekalbu apie psichosocialinės programas, kaip Minnesotos programa, reabilitacijos bendruomenės, bet kalbant apie patį pirminį žingsnį, tai yra detoksikacija. Žmogui suteikiama ta pagalba fiziologiniu lygmeniu. Nuo ko gali prasidėti jo tolesnis veikimo kelias, net ir šita pagalba ne visą laiką yra prieinama. 2 savaitės gali tekti laukti, tokia yra realybė iš tikrųjų. Ir tai turi keistis. Ir kitas dalykas labai svarbus, kad mes iš esmės netgi negalėdami suteikti tos teisingos ir čia ir dabar prieinamos pagalbos priklausomam žmogui labai nuvertinam jo aplinką ir artimuosius. Nes jiems taip pat reikalinga pagalba. Yra žinoma, kad ši liga paliečia mažiausiai 6-8 asmenį šalia priklausomo žmogaus. Ir čia yra tarsi toksai užburtas ratas, nes iš esmės artimieji nežino, kaip padėti, nežino, kokie veiksmai būtų teisingi ir dažnai stengdamiesi naglaistyti visas pasiekmes, kurias nulėmė priklausomo žmogaus elgesys, jie tik tai dar labiau įgalina tą pačią ligą. Ir įsivaizduokit, koks iššūkis yra artimiesiems, kai jų įsitikinimai bei vertybės turi kardinaliai apsiversti aukštyn kojomis. Jiems reikalinga yra pagalba, palydėjimas ir palaikymas. Ir labai svarbus dalykas yra tas, kad būtent artimųjų teisingas elgesys gali paskatinti žmogų kreiptis pagalbos. Ir jeigu pažiūrėtume taip pat į juos, kad jie patys užgyvena labai daug tokių, na, kaip pasakyt, sudėtingų dalykų, nes jie gyvena lėtiniam strese, visiškam neapibrieštumui ir tai negali nepaliesti. Kartais pasiekmės yra akivaizdžios, tai yra, kada, vat, na, tarkim, tėvų priklausomybė yra perduodama tarsi ir vaikams. Kartais tos pasiekmės nėra tokios akivaizdžios, tačiau žmogaus problemos jie atveda į psichologo kabinetą, na, jau būnant brandaus amžiaus ir tenka nemažai pavargti, kol tas šaknis gali mano sąsajas atpažinti. Tai faktas, kad na, artimiesiams taip pat labai reikalinga, kompetentinga, profesionali pagalba. Ir iš tikrųjų liūdina tai, kad na, į vykstančias tokios pagalbos grupės žmonės į Vilnių atvažiuoja iš tokių Lietuvos miestų kaip Jurbarkas, Vilkaviškis. Nes tai kainuoja iš tikrųjų ir ta pagalba negali būti vienkartinė. Jinai turėtų būti reguliari kurį laiką, vadinasi, tuose regionuose prieinamumo apskritai nėra. Ir kas truputėlį taip pat na, net gėda kelia, kad savitarpio pagalbos grupės, tiek priklausomų asmenų, kurių derinimas kartu su profesionale pagalba, gali būti ypatingai veiksmingas. Tai šios savitarpio pagalbos grupės ir priklausomų asmenų ir jų artimųjų turi platų tinklą visoje Lietuvoje. Ta pagalba žmonėm realiai kaip ir yra pasiekiama. Tačiau profesionalios pagalbos dėl tam tikrų priežasčių ar tos problemos kompleksiškumo net pažinimo, kol kas mes pasiūlyti negalim, tai turėtų iš esmės keistis. Ir labai svarbus yra visuomenės lygmuo. Nes kaip be būtų stereotipai ir stigma priklausomybės lygų atžvilgių yra labai gajus, labai stiprus ir jie taip pat nepadeda kreiptis pagalbos. Tai man labai norisi pasidžiaugti šitą knygą ir tikrai pritariu kolegoms, kad jinai skirta yra ne tik tai su šita liga tiesiogiai susidūrusiems žmonėms, ne tik jų artimiesiems, bet kartu ir šioje srityje dirbantiems ir specialistams ir apskritai tiems, kurie norėtų plėsti savo akiratį. Nes ši knyga laužo stereotipus. Vienas iš tų stereotipų, kad priklausomo žmogus yra tas, kuris viską praradęs, neturi namų ir gyvena prie konteinerio. Tai taip nėra. Šita knyga, jinai apima ir savyje talpina ne tik šioje srityje ilgametę patirtį turinčių specialistų pasidalijimus, bet kartu ir sveikstančių žmonių liudijimus, kas dažniausiai yra labai rimtas argumentas ir vilties šaltinis na, sergantiems žmonėm. Ir kartu, na, galbūt galimybė keisti požiūrį apskritai žmonėm. Nes realiai šitos knygos skaitytas gali pamatyti, kad priklausomi žmonės tai yra tarp mūsų realiai. Kiekvienas savo aplinkoje tikrai galėtų rasti, atrasti, atpažinti ir tada galėtų nukreipti tos teisingos pagalbos. Tai kągi, dėkuoju už pristatymą. Lauktume klausimų iš salės.
Jeigu jie kaupiasi, kol susikaups, visiškai techninis klausimas, kurgi eilinis skaitytojas ar besidomintysis galėtų rasti knygą? Gal aš mėginsiu atsakyti. Mes, nežinau, kol kas neapsisprendė, bet nepanašu, kad platinsim per tinklinius knygynus. Galima internetiniam knygynę 8diena.lt, ten knygynę per internetu prasisiųst. Kitas būdas krikščioniški knygynai, o toks labiausiai mūsų trokštamas būdas, tai susitikimai. Kad tikrai nemažai jų įvyko turbūt arti kelių šimtų per paskutinius metus. Ir šitą knygą tikim, kad taps naujų pretekstų susitikti ir diskutuoti. Ir kitą savaitę numatyti bent 3 susitikimai įvairiose Lietuvos vietose ir bendruomenėse, ir mokyklose. Norisi gyvo pokalbio ir gyvo bendravimo. Tai ją bus galima įsigyti ir tų susitikimų metu. Tai internetu, krikščioniški knygynai arba susitikimai, į kuriuos galima kviesti. Galima kviesti ir jūs tą turbūt padarysite savo, per socialinius tinklus ir interneto svetainėse. Taip, taip. Dėkuoju. Na ir kadangi iš įžangos pasisakymuose nuskambėjo nemažai problemų, ar jūs matote tų problemų sprendimo būdus? Ir, na, aišku, tų sprendimo būdų gali būti begalė, bet gal galima būtų pasakyti arba duoti tam tikrą užduotį vyriausybei, ministerijoms, Seimui, ko pirmiausia reikėtų imtis? Man tai įsitikinimu, kad pirmiausia reikia konstatuoti realią situaciją, nes kai sakiau, kad ir dirbdamas priklausomybių prevencijos komisijoje ir mes tikrai rengiame daug tarsi rekomendacijų vyriausybei, ką reikia daryti, dažniausiai tos rekomendacijos vykdomos atsižvelgiant į susitikimus su ministerijų atstovais, kur viskas vyksta, kur gali sakyti, kad kaip sakoma, rengiami, pavyzdžiui, specialistai padėti, pagelbėti priklausomiems žmonėms, kai pradėti klausinėti, kokią literatūrą jie remiasi, arba kaip pagal ką remiasi, sako, nu kažkas tai yra. Ir supranti, kad yra daug tokių, na, atsiremti visų pirma, aš sakau, į tikrovę, ir būtent į tikrovę ir va, į pokalbį su realiu žmonėms, aiškiai, ką mes dabar darom žmogaus teisų komitete ir ką kreipiame dėmesį, tai tikrai reikalinga destigmatizuoti ir priklausomybę, ir kitus sutrikimus, nes dabar yra tokia visiškai paradoksali situacija. Pavyzdžiui, jūs esate medžiotojų būrelio narys ir jūs turite priklausomybę nuo alkoholio. Jeigu jūs einate gydytis, ir vat, jūs tada negalite būti medžiotojų toliau, negalite turėti nei ginklo, negalite būti ten. Bet jeigu jūs nesigydote, jeigu jūs paprasčiausiai toliau girtokliaujate ar ten keliate grėsmę aplinką, jūs esate skatinamas nesigydyti. Nes bet koks kreipimasis į specialistą, bet koks pagalbos prašymas, tai yra tarsi pripažįstama, vat štai vat, jis jau yra sergantis ir jis yra stigmatizuojamas. O tiek ir tada žmonės yra skatinami apsimetinėti, slėpti ir nesikreipti pagalbos. Dar vienas dalykas, iš tikrųjų, tai aš manau, kad reiktų realiai kai mes nesusidurime su tikrove, kas atsitinka. Socialinio darbo ministerija, socialinės apsaugos ir darbo ministerija, sveikatos apsaugos ministerija, tarsi vykdo įvairias paramos tenai tokiam priklausomybių pagalbai ir integracijai programas. Jos skamba tarsi viskas yra gražiai, bet kai pradedame žiūrėti, koks jų yra realus turinys, kad tai matome, kad na, tai nėra dėja dažniausiai pagalba ir reali pagalba būtent ten, kur reikia. Tai va, ir dėl to, kad iš esmės man atrodo labai supaprastintai ir keistai suprantamas na, pats priklausomybės fenomenas. Vat yra pavyzdys, žinau, tada Kęstai labai trumpai vat, apie reintegraciją. Tai didžioji dalis Lietuvoje veikiančių reabilitacinių bendruomenių, kurių ir taip mažai ir nemokamų vietų apskritai ten turbūt teleloto greičiau laimėsi, negu rasi nemokamą vietą, kur yra specialistų pagalba. Jeigu tai yra tik religinė bendruomenė, kur be jokių specialistų, tai jo, rasi tą vietą, bet ten labiau reiktų vadinti ne reabilitaciją, o tokį, nu, kaip gailestingumo namai, tokia nakvynės namų principų, kur žmonėms duodama sustoti, kvėpti, bet tikrai be profesionalų pagalbos. Tai integracijos paslaugų Lietuvoje praktiškai visai nėra. Visada džiaugiamasi vienu projektu, kurį visur eksploatuojama, garsiai rodoma mano guru projektas, kuris yra maloniai prigesęs dėl finansavimo ir kitų dalykų. Ir viskas. Ir žmogus grįžta po metų ar net pusantrų vienkėmyje, grįžta į miestą, kur ir laukia tik antstoliai, vėl neįspręsta problema,
antstoliai, kurie gali imti 70%, žmogus fiziškai negali išgyventi, jis turi bėgti į šalį, iš šalies, jeigu nori leisti savo išgyventi arba rasti sponsorius, kas jį išlaikys, žmona, tėvai, kol jis gražins skolas. Ir tai ne vieną mėnesį trunkantis reikalas. Ir su antstoliais, pavyzdžiui, pas mus tikrai labai sudėtinga problema ir mūsų savanorių teisininkė ten be galo daug vargsta. Tai va, to integracijos etapo visiškai nėra. Ir čia neseniai išgirdau, kad va čia Lietuva galų gale po tiek metų mes integracijos programą turime jau ir 8 metų pasitvirtinusią, niekam jinai per daug neįdomi. Ir tada man skambina, sako, nueik į ministeriją, dabar svarsto kaip tik priklausomų asmenų integraciją. Ir aš nueinu į socialinės apsaugos ir darbo ministeriją, taip, ten vyksta diskusija, kurios metu suprantu, kad integruos tiesiai nuo parduotuvės žmogų, tiesiai iš vartojimo. Ir aš tikslinuosi, sakau, ar aš gerai supratau, kad aš galiu paimti žmogų nuo kiosko, atsivežti pamaitinti pietum, paimti jo parašą ir tai vadinsis integracija. Ir ta integracijos laikas neapibrėžtas, skiriama ten 2000 eurų ir integruot gali ir per savaitę. Sakau, taip, jūs gerai supratot. Aš sakau, tada nelabai žinau, ką kalbėti, skiriasi mūsų išeities pozicijos. Žmogui be detoksikacijos ir reabilitacijos siūlyti iškart integraciją, tai tas pats kaip statyti vežimą prieš arklį ir stebėtis, kad procesai nelabai juda į priekį. Tai va to tokio tikrai prasilenkimo su realybė ir kartais jau tampa sunku diskutuoti ir dėl to, kad didžioji dalis valdžioje esančių asmenų, kurie va kviečia kažkokias diskusijas, jau turi labai aiškiai iš ankstinę nuostatą ar nuomonę ir kažkokį padidintą teisumo jausmą, kad aš geriau žinau. Dažnai tie žmonės iš arti nėra matę priklausomą arba tik per televizorių, arba patys yra ko priklausomybė ir neįgime. Tai va, tos atviros diskusijos trūkumas ir tada tikrai va, darom tai, ką galim ir pasiduodam turbūt tokiam Lietuvoj vyruojančiam depresiniam fonui. Ar Justina? Aš tik norėčiau trumpai, kad nenuskambėtų taip gana miglotai, kuo skiriasi integracija nuo reabilitacijos, kad būtų tiesiog aiškesnis tas skyrimas. Tai reabilitacijos metu paprastai yra sudaroma labai saugi aplinka sveikstantiems, aiškios taisyklės, uždara bendruomenė, dirba komanda specialistų, gydytojai, psichiatrai, psichologai, socialiniai darbuotojai, gauna teisininkų pagalbą, dvasininkų pagalbą. Tai yra labai tokia saugi aplinka, kur žmogus turi galimybę atrasti įrankius, kuriem padėtų sveikti. Tai reiškia, jisai sužino, ko jis negali daryti, kad net, ta prasme, jeigu nori net kristi, ir ką jis turi daryti, kad sveikimas neįsitvirtintų. Tai jis gauna visą tą bazę ir atspirtį. Ir integracija yra labai svarbi dėl to, kad to žmogaus vat, mes nepaleistume taip dabar eiktis įrankiais ir naudokis. Tai yra, žmogus gauna daugiau laisvių, jisai grįžta į darbą, susitvarko savo visus piniginius reikalus, moka antstoliams ir taip toliau, bet jis gauna palydėjimą pagal poreikį. Tai vėlgi ta pati komanda specialistų pagal poreikį konsultuoja, padeda įveikti iškylančius iššūkius. Ir tas vat, pažingsninis ėjimas link sveikimo, jis iš tikrųjų gali duoti tą ilgalaikį rezultatą, kurio mes visi ir turbūt ir siekiam, nes na, trumpalaikį rezultatai, kaip bebūtų, na, tai nėra tas pagrindinis tikslas. Dėkoju. Na, klausimų nematau. Tai pabaigai prašysiu dar tarti apibendrinimo žodį, galbūt Seimo narį, Andrių Navicką. Na ir dar replikuodama norėčiau pasakyti, kad keičiasi visuomenė, keičiasi turbūt ir priklausomybės, gyventojų priklausomybės ir reikia labai lankščiai visą tai atsižvelgti ir reaguoti. Taigi, Andriu, prašau apibendrinkite. Iš tiesų, kaip Jūratė ir sakė, priklausomybės labai keičiasi, atsiranda naujos priklausomybės ir knygoje mes bandom aptarti priklausomybę nuo vaistų, priklausomybę nuo interneto, priklausomybę nuo sekso. Yra tikrai priklausomybės, tai yra jos yra kaip gniužulas, kuris vis auga. Ir šiandien nesinorėtų daryti kažkokių, tai būtent apie bendrėmį. Man norėtųsi, kad ir šitas vat, pristatymas, mūsų problemos pristatymas, jis baigtus arba daugtiškių arba klaustukų, nes man atrodo, kad tikrai klausimų ir dialogų ir dviešioje vietoje yra labai daug. Ir mes vat, būtent šiandien irgi norėjome ne kai visažiniai pasakyti, kai viskas kuo viskas turi baigtis, bet būtent atverti galimybę ir pasakyti, kad tai yra ir dvie klausimų ir labai norėtųsi ir iš žiniasklaidos atstovų, ir iš politikų kolegų, kad būtent tuos klausimus mes toliau nagrinėtume, svarstytume. Nes
emigracija į priklausomybės yra tikrai nemažiau kenkinti Lietuvai negu emigracija iš Lietuvos. Kągi, dėkuoju už tikrai turiningą spaudos konferenciją. Peno pamastymams turime visi ir šią spaudos konferenciją tuo ir baigsime. Geros jums dienos.